Krishna consciousness and its practices. Žinoma, galėčiau sakyti, kad ir Krišnos sąmonė yra praktika, ar Krišnos sąmonės praktikos. But maybe I would get a less audience. Bet turbūt susirinktų gal net mažiau dalyvių. So it's a little tricky here. Na, tai čia šiokia tokia gudrybė. It's a trick. Gudrybė. Vedic arts. Vediniai menai. And their practices. Ir jų praktikos. Anyway, whichever way we want to express it, they're both the same. Kaip bebūtų, norėčiau pareikšti, kad tai yra kaip ir abu tas pats. The difference between the Vedas and Krishna consciousness is that the Vedic literature covers mainly the free modes of material nature. Skirtumas tarp Vedų ir Krišnos sąmonės yra tas, kad Vedų literatūra daugiausia prašo materialios gamtos gunas ir jos prigimtį. Krishna expresses rise above these modes and be transcendental, which is the process of Krishna consciousness. Ir kaip Krišna sako Bhagavad-gitoje, kad reikia pakilti virš šių trijų gūnų ir tapti transcendentaliam, tai yra Krišnos sąmonė. But I like this Vedic arts. Čia man patinka šis pavadinimas Vedų menai. And basically what this means is that within Krishna consciousness there are so many arts. Iš esmės, ką tai reiškia, kad Krišnos sąmonė yra tiek daug menų, which we need to cover in order to be Krishna conscious. Kuriuos mums reikia išmokti, kad būtume Krišnos sąmoningi. And what I've noticed in our society Ką pastebėjau mūsų bendruomenėje, is that we don't cover all the Vedic arts. Kad mes neišmanome visų vedinių menų. We're thinking that, I'm a devotee, just chant my japa. Galvom, aš atsidavęs kartosiu džapą. And I read a few books. Paskaitysiu kelias knygas. That's, yeah. Na, vat ir viskas. Well, it's much bigger. It's much broader. Iš tiesų tai yra daug daugiau, daug plačiau. I did explain a couple of days ago, maybe you were not at the initiation ceremony, but I was in Mayapur during the spring. Prieš kelias dienas pasakau, galbūt kurie nedalyvauti šventinimuose, tai negirdėjau, bet dalyvavau Mayapūre, pavasarį. Is he still repairing the floor? Ar čia vis dar grindų taisymas vyksta, ar kažkas nauja? Is he? It's finished already. And whatever is going on is disturbing. Nu, žodžiu, tai trikdo, kas ten triukšmauja. I lose my concentration. Prarandu sutelktumai, dėmesį. You said that you were in Mayapur? Yeah. There were many seminars going on in Mayapur. Tai Mayapūre vyko daug seminarų. But there was one that caught my attention. Bet vienas, kuris labai patraukė mano dėmesį. And not just mine, but many other devotees too. Ne tik mano, bet ir kitų daugybės atsidavusiųjų. And it was a seminar by Yugala Priti Devidasi from Klaipėda. Tai buvo Jugalas Priti Devidas iš Klaipėdos seminaras. And she was covering this Vedic lifestyle. Ir jie aptarinėjo šį vedinį gyvenimo būdą. The different aspects of the Vedic lifestyle. Įvairius vedinio gyvenimo būdo aspektus. And she did a really, really nice presentation. Ir jos pateikimas buvo tikrai nuostabus. And, I had been a devotee now for 50 years, and even I was surprised at her presentation. Aš būdamas atsidavusysis jau virš 50 metų, netgi aš buvau nustebintas tos prezentacijos. Not that I hadn't really heard about these things before. Ne tai, kad negirdėjau anksčiau apie šios dalykus. But it was her presentation that how she explained it, how the importance of engaging oneself in different Vedic practices. Bet tas pats jos pateikimas, kaip jie aiškino, kodėl svarbu yra užsiimti tomis vedinėmis praktikomis. And so it gave me an idea that
though I have been practicing Krishna consciousness for many years, there are things which I have not done, which probably I should have done and made my life a little bit more easier. Ir jie man pateikė tokią mintį, kad nors aš praktikuoju virš 50 metų, yra daug dalykų, kuriuos aš nedariau, bet kuriuos būčiau norėjęs daryti ir galbūt jie būtų palengvinę mano gyvenimą. So in these 2 seminars, I will cover some of the aspects, not all of them. Tai per šios 2 seminarus aš aptarsiu kelis aspektus, ne visus iš jų. And hope that it'll be interesting for you. Tikiuosi, kad jums tai bus įdomu. So that's my introduction. Tai čia mano įvadas. And the interesting thing about Krishna consciousness and Vedic culture is it's the origin of all cultures and of all religions. Ir kas yra įdomu apie Krišnos sąmonę ir Vedų kultūrą, kad tai yra visų kitų kultūrų, religijų šaknis, pirminės šaltinis. During Maharaj Parikshit time, the whole world was practicing Vedic culture. Maharaja Parikšitas valdymo laikotarpiu visas pasaulis praktikavo Vedų kultūrą. And then suddenly there were branches off from the Vedic culture. Ir staiga iš tos Vedų kultūros atsirado įvairių atšakų. And people started their own religious practices and principles. Ir žmonės pradėjo kurti savo religinės praktikas ir principus. And then another religion was formed, which branched off from that religion, and then another religion branched off from that religion. Ir iš tų atšakų, tų religinių atšakų atsirado dar daugiau atšakų ir dar daugiau ir dar daugiau. And if we analyze any of these branches, whether it's a Christian branch or the Islamic branch or the Buddhist branch, we don't see really much of a change in the world. It hasn't made any impact in the sense of culture, religious practices on a daily basis, and a social unity amongst the people. Jeigu patirinėsime bet kurią iš šių atšakų, tai būtų krikščionybė, islamas ar budizmas, iš tikrųjų pastebėsime, kad ne viena iš jų nepadarė didžiulio pokyčio kažkokioje socialinėje santvarkoje. So Prabhupada, he made a few statements. Tai Prabhupada pateikė kelis teiginius, which I will read to you. Kuriuos aš jums paskaitysiu. Well, first there was one priest, and I think it was Los Angeles, who came to see Prabhupada one morning, and his inquiry was like this. Tai pirmiausia buvo kunigas, atrodo Los Andžele, kuris atėjo pas Prabhupadą ir pateikė tokį klausimą. These boys and girls, talking about the devotees, šie berniukai ir mergaitės, tai yra kalba apie atsidavusius, who were not religiously inclined, kurie nėra linkę į religingumą, but now they're mad after God. Bet dabar jie tiesiog pamišę dėl Dievo. How did you do it? Kaip jums tai pavyko? I like that, mad after God. Man patinka tas pamišę dėl Dievo. Yeah. The Hare Krishna explosion. Tai yra Hare Krishna sprogimas. It just hit the world by surprise. Tiesiog jis užklupo netikėtai pasaulį. And those boys and girls who were hippies and dropouts and had no inspiration to follow the normal ways of life suddenly became devotees. They're chanting and dancing in the street. Visi tie berniukai ir mergaitės, kurie buvo hipiai ar metę studijas studentai, jie užsiminėjo neaišku kuo, bet staiga ėmėsi Krišnos sąmonės praktikos ir susitvarkė su elgesiu. So Prabhupada writes, Prabhupada rašo, we are the only hope for human society. Mes esame vienintelė viltis žmonių visuomeniai, to receive knowledge. Kad jie gautų žinojimą. And our books are the only real thing. Ir mūsų knygos yra vienintelis tikras dalykas. So it may take some time. Tad gali užtrukti. But one day, bet vieną dieną, this rubbish literature, ši šiukšlių verta literatūra, rubbish philosophy, ši šiukšlių verta filosofija, rubbish culture, ši šiukšlių verta kultūra, will be replaced. Bus pakeistos. This is my only ambition. Tai mano
Mūsų ar mano vienintelė ambicija. That so many people can become enlightened, Tiek daug žmonių gali būti apšviesti, but they're being deprived of that chance. tačiau ta galimybė iš jų atimta. One day the whole world would appreciate how we have changed the face of the world from darkness to light. Vieną dieną pasaulis dėkos, kaip mes pakeitėm jo veidą iš tamsos į šviesą. We are actually introducing a new style of life and civilization. Iš tiesų mes pristatome naują gyvenimo būdą ir civilizaciją. Everything should be ideal. Viskas turėtų būti idealu. People have never dreamt of such a civilization. Žmonės niekuomet net nesvajoja apie tokią civilizaciją. Free life, Laisvą gyvenimą, happy life, laimingą gyvenimą, no anxiety, jokio nerimo and hope, ir viltis, great hope didžiulė viltis, that we are going back home, back to God. kad mes grįžtame atgal namo pas Dievą. Haribol. That's so powerful, Čia taip galinga, so powerful. taip galinga. So therefore, the origin of all religions and lifestyles come originally from the Vedic teachings. Tad visų religijų ir gyvenimo būdų ištakos ateina iš vedinės kultūros. And we have often heard that the origin of all languages is Sanskrit. Ir taip pat girdėjome, kad visų kalbų pirminė kalba yra sanskritas. But the most pious people were the Aryans who lived a Vedic lifestyle. Ir patys pamaldžiausi žmonės tai buvo arijai, kurie gyveno pagal vedinį gyvenimo būdą. The Vedic lifestyle are guidelines and instructions Vedinis gyvenimo būdas yra gairės ir pamokymai, to help us live more balanced and harmoniously, padedantis mums gyventi labiau harmoningai ir balansuotai. to transform our daily life, Skirta pakeisti mūsų gyvenimą kasdienę, to move forward more easily. kad judėtume prieki daug lengviau. Yeah, once well, there used to be an English saying that the sun never set on the British Empire because it was so big. At any given time of the day, the sun would be shining on the British Empire. Buvo toks anglų posakis, kad saulė Britų imperijoje niekuomet nenusileidžia, nes ta imperija buvo tokia didžiulė, kad ji buvo užėmusi įvairias kolonijas visame pasaulyje. So I make a little joke. Well, now it doesn't even rise. Dabar aš juokauju, kad ta saulė net nebepakyla. Ha, ha, ha. But what we can say is that the sun does not set on the ISKCON Empire. Bet dabar mes galime pasakyti, kad saulė niekuomet nenusileidžia Iskono imperijoje. Haribol. It's the only international society that is able to unite all walks of life. Tai vienintelė tarptautinė bendrija, kuri sugeba apjungti įvairiausius gyvenimo būdus and make them happy. ir padaryti tos žmonės laimingais. And it's worldwide. Ir tai yra pasaulinis judėjimas. Many years ago I was invited to Siberia. Prieš daug metų buvau pakviestas į Sibirą And I was wondering whether I should go or not. ir mąsčiau, man ten vykti ar ne. Because, Siberia is not like, from the Western point of view, a fun place. Žinot, Sibiras, žiūrint iš vakarietiško požiūrio, tai nėra labai smagi vieta. It's cold. Ten šalta, It's miles from nowhere. ten tiesiog mylios nuo bet ko kito. It's the place where all the political prisoners were put. Tai vieta, kur kalėdavo politiniai kaliniai. It's hardly inhabited. Žinot, ten gan sunkiai apgyvendinta vietovė iš vis. So I was thinking, do I really want to go to Siberia? Tai aš iš vis galvoju, ar man reikia ten vykti tą Sibirą. But, with me, I cannot turn down an invitation, so I went. Bet kaip žinot, aš negaliu atsisakyti bet kokią pasiūlymą, todėl nukeliavau. And to my surprise, at Irkutsk airport, there were 200 devotees that greeted me. Ir mano nuostabai, ten oro uoste mane pasitiko 200 atsidavusiųjų. And I was thinking, wow, even in Siberia, I'm at home. Ir aš galvoju, net ir Sibirą radau namus. Shush.
And that was years and years ago. What to speak of today? Čia buvo prieš daugybę metų, ką kalbėti jau dabar. I've noticed here while I've been at the festival how many children are here and how, there are more and more devotees, so therefore there will be more and more children. And there are our future. Prabhupada said that our children's children will be pure devotees. Ir aš pastebėjau čia festivalę, kiek daug čia yra vaikų ir kai daugės atsidavusių, daugės ir tų vaikų. Ir Šrila Prabhupada sakė, kad vaikai yra mūsų bendrijos pagrindas, kad mūsų vaikai bus tyri atsidavusiai. Rohini Nandan was just telling me that his daughter saw one of Devaki Mataji's books and she was so attracted to it. And she even looked at it to see if there was any pictures. There was no pictures in there. But still, she said, one day I will read this book. Čia Rohini Nandan pasakojo, kaip jo dukra susižavėjo viena iš Devaki knygų ir nors tai nebuvo paveiksliuko, bet ji ryžtingai pasakė, kad vieną dieną aš perskaitysiu tą tekstą. And then you have Govardhan here. He's got his club ready to club everyone on the head who doesn't become a devotee. I'm sorry, Maharaj. I missed the point. Reiškia, Govardhanas turi kuoką. Club. Kuoką, turi kuoką. Yeah. Can I have it? Su kuria pasiruošęs pulti kiekvieną, kuris nenorės tapti atsidavusiu. He said, yeah, you watch out. Tai vat saugokitės dabar. So, we got so much to look forward to as far as the future of Krishna consciousness. Tai yra tiek daug dalykų, kurių mes turėtume laukti, žiūrėdami į Krišnos sąmonės ateitį. When I joined, it was like a little snowball. Kai aš prisijungiau, tai buvo tarsi mažytė sniego gniūžtė, And it's been rolling ever since, kuri vis labiau ir labiau įsisuka collecting more snow. ir renka vis daugiau sniego. So, in the last 50 years, how many people have become devotees? Tai per paskutinius 50 metų kiek daug žmonių tapo atsidavusiais. And then if you take the next 50 years, Jeigu dar 50 metų paimsit, not twice as much, ne tai kad dvigubai, not even 3 times as much. net trigubai, Who knows? kas žino, Maybe 100 times as much. gal bus 100 kart daugiau. This is how Krishna consciousness is spreading throughout the world. Bet tokiu būdu Krišnos sąmonė plinta po pasaulį. So therefore, we as devotees, we need to learn all the different arts. Dėl to mes kaip atsidavusiai turime mokytis įvairių skirtingų vedų menų. People will only be impressed with us if we do everything as Prabhupada says here. He said, do everything nicely. Žmonės susižavės mumis tik tuo atveju, jeigu, kaip Prabhupada sako, darykite viską nuostabiai. Yeah. And one of the arts which I'm teaching my disciples is the art of cooking Vedic preparations. Ir vienas iš menų, kuriuo aš mokau savo mokinius, tai yra gaminimas. Tai vedinių patiekalų. Because I noticed that even the cooking has declined. The way Prabhupada wanted us to cook and offer it to the Lord has declined so much that we've reduced our cooking in ghee, instead of ghee, oil, cooking more Western style preparations. Ir aš pastebėjau, kad tas gaminimo įpračiai ir standartai, jie taip sunyko palyginus su to, kaip mus mokė Prabhupada, kad gaminamas maistas nebegyja sviestą. Some will have us believe that pizza is a liberated chapati. Kai kurie iš mūsų mąsto, kad picos tai yra išvaduoti čapačiai. But I don't agree with that. Bet aš su to nesutinku. Yeah? You cannot compare to a liberated chapati Neįmanoma sulyginti su išvaduotu čapačiu. and a liberated puri which has been cooked in ghee. Ar išvaduotu puriu, kuris buvo pagamintas gy. Nothing will touch it. Niekas to nepalies. And my experience as being with my disciples is that they're turning their whole family members who were not previously devotees into devotees just by puffed up puris. Aš turiu tokios patirties, kad mano mokiniai atsidavusiai savo visas ištisas šeimas pavertė irgi atsidavusiais vien per tuos išpūstus purius, jais maitindami juos. Pakoras, taip pat. Samosas, Samosas. kachoris, Čia net vers nereikia. gulabjamams. Am I making you hungry? Ar aš jūs verčiu išalkti? We haven't finished yet. Mes dar nebaigiam.
So, in fact, my next presentation, I will be showing you some different preparations, which I'm showing, just to highlight, how wonderful it is to cook Vedic preparations. Tai kitoje prezentacijoje aš jūs pažindinsiu su patiekalais, kurie yra tokie nuostabus, verti dėmesio. Cooked in ghee. Ir pagaminti ghee. When I initiate someone, I give them two mantras. One is the Hare Krishna mantra, and the other is the ghee mantra. Kai teikiu išventinimus, tai taip pat ir duodu dvi mantras. Tai yra viena Hare Krishna Maha mantra, o kita ghee mantra. Ghee, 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 ghee. Ghee, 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 ghee. Ghee, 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 ghee. Ghee, ghee, ghee. So you say, chant Hare Krishna, be happy. Tai sakoma, kad kartokit Hare Krishna ir būkit laimingi. Cooking ghee, you will be even more happy. Gaminkite ghee ir būsit dar laimingesni. Okay, so as I say, I'm taking a lot of these things from the seminar that Yugala Pariti had produced in her seminar. Na, tai kaip jau sakiau, daugybę iš aptarsimų dalykų aš paėmiau iš Jugalos Paritės seminaro, kuriuos jį pateikė. And I kind of just added a few things of my own. Ir tiesiog kažką nuo savęs pridėsiu. So, today's subject mainly is self-care. Šiandienos tema iš esmės yra rūpestis savimi. We serve Krishna and Guru and Krishna, bowing down, and the Guru, and we must make him happy. Krishna must be happy. But we, never mind about me as long as Guru and Krishna are happy. Mes tarnaujame Guru ir Krishnai, lenkiamės, jiems garbiname juos ir norime, kad jie būtų laimingi, bet mes, nesvarbu, svarbiausia, kad kiti būtų laimingi. And where did this sentence, chant and be happy, come from? Tai iš kur ateina dabar tas pasakymas, kad kartokit Hare Krishna ir būkit laimingi? Prabhupada said that before Krishna consciousness you must be healthy. Prabhupada sakė, kad iki Krišnos sąmonės jūs turite būti pirmiausia sveiki. He said health comes first. Jis sakė, kad sveikata eina pirmoji vietoj. And Krishna consciousness comes second. O Krišnos sąmonė ateina po to. Because if you're not healthy, how can you serve Guru and Krishna? Nes nebūdami sveiki, kaip jūs pasitarnausite Guru ir Krishnai? It's not possible. Neįmanoma. So don't put the cart before the horse. Tai nepadėkit vežimo priešais arklį. Prabhupada said himself that what made him, how he kept healthy was his morning walk. Prabhupada sakė apie save, kad kas jį palaikė sveiką, tai tie rytiniai pasivaikščiojimai. His daily massages, he had 2 massages a day. Kasdieniai masažai, kurių jis turėdavo 2 kasdien. And his Ayurvedic medicine. Ir taip pat ajurvediniai vaistai. And that's interesting because, he took it religiously. Tai įdomu, kad jis tai priėmė kaip ir religingai. It wasn't that one day he would miss a massage. Ne tai, kad kurią nors dieną jis praleisdavo masažą. And definitely he would not miss a morning walk. Ir tikrai nepraleisdavo rytinio pasivaikščiojimo. He had some ailment. He was in New York. He went to see a doctor. A doctor diagnosed him, and he said to him that the problem with you is that you preach too much, but you don't walk enough. Ir kai Prabhupada buvo apsirgęs New York'e, atėjo kažkoks paprastas žmogelis, daktaras vietinis ir pasakė, kad tavo problema, jog tu per daug pamokslauji ir per mažai judi. Of course, the disciples took that as an offense, very offensive to their guru. Aišku, atsidausiai tai priėmė kaip įžeidimą jų mokytojų Guru. But Prabhupada took it 100% seriously. Tačiau Prabhupada 100% rimtai tai pažiūrėjo. From that day on, he started his morning walk. Nuo tos dienos jis pradėjo rytinius pasivaikščiojimus. And every single morning. Kiekvieną rytą. He went. Jis eidavo. So, the doctors of the future Tad ateities gydytojai will give no medicine, neteiks jokių vaistų, but will interest his patients in the cure of human frame, the cure of your body, bet sudomins savo pacientus rūpesčių savimi, kūno rūpesčių, in diet, dietą, mitybą,
and the causes of prevention of diseases. Ir taip pat ligų išvengimo kaip priežastimis ar priemonėmis. This is a quote by a famous person. Tai yra žymaus asmens citata. I'll read it again. Paskaitysiu dar kartą. The doctor of the future Ateities gydytojai will give no medicine, nesuteiks jokių vaistų, but will interest his patients in the care of the human frame, bet sudomins savo pacientus rūpesčiu savimi, kaip žmogumi, in diet, ir mitybą, and the causes and preventions of diseases. apie ligų priežastis ir prevenciją. Yeah. That's a very interesting quote. Tai labai įdomi citata. We can live our life in such a way that we don't actually get sick, Galime gyventi gyvenimą tokiu būdu, kad niekada nesusirgtume. and our body will be day by day rejuvenated Ir mūsų kūnas diena iš dienos būtų tarsi atjaunintas through this self-care. per rūpestį savimi. Because the problem is that modern day doctors, they address the symptoms of a disease and not the root cause of why they have the disease. Problema, kad šiuolaikiniai gydytojai, jie kreipia dėmesį į ligos simptomus, bet ne į ligos šaknį, kuris sukelia ligą. And nowadays there's a lot of mental and physical and emotional upsets where it should be well-being. We should be well in every aspect, emotionally, physically, and mentally. Ir žmonės dabar turi įvairiausių emocinių, fizinių, psichinių sutrikimų, kai jie turėtų būti visiškai fiziškai, psichiškai ir emociškai sveiki. And there's a quote, a Vedic quote. Ir yra vedinė citata. According to Sushruta, which is a part of the Vedic literature, Pasak Šušrūtos, tai yra vedų literatūros dalies, the definition of a healthy person sveiko žmogaus apibrėžimas. is one who has balanced dosas, Tai yra toks žmogus, kurio visos došos yra pusiausvyroje, who has balanced agni, kuris turi balansuotą agnę, properly formed tissues, tinkamai susiformavusius audinius, proper elimination of waste products. tinkamą atliekų šalinimą All bodily functions are proper, ir visos kūno funkcijos yra tinkamos, and whose soul, mind, and five senses are in bliss. kurios siela, protas ir visos 5 juslės yra palaimoje. Is your tongue in bliss? Ar jūsų liežuvis palaimoje? Are your ears in bliss? Ar jūsų ausis palaimoje? So the question is, how healthy are you? Tai klausimas, kiek sveiki jūs esate? Are your internal organs in bliss? Ar jūsų vidiniai organai yra? Would you like to hear those? Tai čia turiu 5 rytinės savirūpybos praktikas. Ar norite išgirsti? Anybody. For the first one is rising before sunrise. Tai pirmoji. Reikia keltis prieš saulėtekį. And you should listen to this carefully because this is another one of our problems. Dabar dėmesingai klausykit, nes tai yra viena iš mūsų problemų. We're rising too late Mes atsikeliame per vėlai, because we take rest too late. kadangi einame ilsėtis per vėlai. But in actual fact, the Vedic principle is you rise, you take rest early and rise early. Bet pagal vedinį supratimą, tu eini anksti gultis ir anksti keliesi. Real life is morning life, Tikras gyvenimas yra rytinis gyvenimas, not evening life. o ne vakarinis. Of course, now we're at a festival and we want to how do you say, be a little flexible. Na dabar, aišku, festivalis ir suprantama, kad kaip čia dabar išsireiškus, jūs norite būti tokie lankstus. And that's fine. But what I'm meaning is how the body normally functions. What is your routine? Na ir viskas su tuo tvarkoja, bet klausimas, kaip jūsų kūnas iš tiesų normaliai funkcionuoja, kaip jis veikia ryte. Have you
have you got a routine so that the body knows at every minute of the day what it's going to be doing? Ar jūs turite tokius įpročius, kad kūnas kiekvieną dienos minutę žinotų, ką jis turi veikti? Yeah, that's... And I guess, before I go any further, and an example is obviously a car. Every so often you must take your car for servicing. Ir prieš tęsiant toliau, aš pateiksiu pavyzdį apie mašiną. Automobilį jūs turite reguliariai tikrinti, siųsti į servisą. And if you don't, ir jeigu to nedarot, the car will eventually break down. Mašina galiausiai suges. And you, the driver, has to get out of that car and get a new one. O jūs kaip vairuotojas turėsite išlipti iš tos mašinos ir gauti naują. So we have a human car. Tai mes turime žmogišką automobilį. And it needs lubrication. Ir jam reikalingas sutepimas. It needs sometimes a good clean. Kartais jam reikia gero išvalymo. This is what these 5 self-care morning practices are all about. Tai štai kam skirtos tos 5 rytinės praktikos. So in regards to rising early, tai kalbant apie tai, apie ankstyvą kėlimąsi, we can cover some of the points why we should do it. Galime aptarti kelis aspektus, kodėl turėtume tai daryti. Of course, Prabhupada in this regard, he just mentioned one line. Prabhupada apie tai tiesiog vieną eilutę yra pasakęs. Rising early? Ankstyvas kėlimasis. What is it? He said, I forget how he said it. Vėliau atsiminsiu. And he said it's common sense. Sako, tai yra sveika nuovoka. It's not whether you rise early or not. It's common sense. You rise before the sun rises. Ne tai, kad keliesi anksti arba ne, bet keliesi prieš saulėtekį, tai reiškia, tai yra sveika nuovoka. So, rest between 9 p.m. to 12 p.m. Ilsėkitės nuo 9 vakare iki 12, iki vidurnakčio. Is equivalent to 6 hours rest. Tai to lygu tos 3 valandos 6 valandoms poilsio. Any doctor will tell you that too. Ir kiekvienas gydytojas tai jums turėtų pasakyti. Any sleep that you get before 12 midnight, you get double the rest. Kad tas miegas iki 12, iki vidurnakčio dvigubinasi. I always wondered how Prabhupada rise so early. Ir aš visą laiką galvodavau, kaip Prabhupada taip anksti atsikelia. He knew the arts. Jis žinojo menus. Yeah. And he actually didn't even take rest at 8 or 9 o'clock. I think he was even later, 10 maybe. But still he got up at 1 o'clock. Iš tiesų jis net ne 8 ar 9 eidavo ilsėtis, gal tai būdavo 10 vakare, bet jis atsikeldavo 1 valandą ryto. I think that's a good deal. Manau, tai geras pasiūlymas. You get double the rest. Gauni dvigubai daugiau poilsio. From 12 p.m. to 3 a.m. O nuo 12, tai yra nuo vidurnakčio iki 3 ryto. That's equivalent to 4.5 hours. Tai to lygu 4,5 valandos poilsio. So that 3 hours becomes 4.5 hours rest. 3 valandos tampa 4,5 valandos poilsio. And from 3 a.m. to 6 a.m. Nuo 3 ryto iki 6 is equivalent to 3 hours, which is the same amount. 3 hours from 3 to 6, you get 3 hours rest. Tai gaunasi lygiai tas pats 3 valandos miego, 3 valandos poilsio. So from 9 p.m. to 3 a.m. is equivalent to 10.5 hours rest. Tad miegas nuo 9 vakare iki 3 ryto, to lygus 10,5 valandų poilsio. Yeah, but it's a rest that the body needs. Tai iš tikrųjų tokio poilsio kūnui reikia. But any sleep after 6 a.m. has no value at all. O miegas po 6 ryto neturi jokios vertės. You know, when we were non-devotees, kai buvom neatsidavusiai, we would stay out to 4 o'clock in the morning. Mes nemiegodami iki 4 ryto. Take rest at 5 o'clock.
Eidom kokią 5 ryto jau Get ilsėtis, up at 3 o'clock in the afternoon or something. atsikeldom kokią 3 po pietą ar kažkas panašaus. What's the first thing you do? Pirmas dalykas, ką darai? Still tired. Vis dar nuvargęs. I'll take some more rest. Nu, dar pamiegos, pailsės. Now there's the different effects of different times of sleeping. Ir yra įvairūs poveikiai pagal skirtingą poilsio laiką. We need to know how to obey time in real life. Turime žinoti, kaip paklusti laikui tikrame gyvenime. The sun is controlled by time, Saulė yra valdoma laiko, and our life is controlled by time o mūsų gyvenimas taip pat valdomas laiko and the sun. ir saulės. According to the position of the sun, we should follow a regime pattern. Priklausomai nuo saulės padėties mes turime veikti pagal tam tikrą režimą. When the sun sets, Kai saulė leidžiasi, our organism should be in a state of maximum rest. mūsų organizmas turėtų būti maksimaliai poilsio būsenoje. Therefore, the best time to sleep is 3 hours before 12 and 3 hours after 12. Dėl to geriausias laikas miego yra 3 valandos iki vidurnakčio ir 3 po. If there's no sleep between 11 p.m. to 1 a.m., Jeigu neišmiegosite nei trupučio nuo 11 naktį iki 1 ryto, one's prana or life power will suffer, žmogaus gyvenimas arba prana kentės, affecting the nervous system paveikdami nervinę sistemą and the muscular system. ir raumenų sistemą. One will feel weak, Žmogus jausis silpnas, pessimistic, pesimistiškas, full of apathy, kupinas apatijos and mental and physical loss. ir protinio ir fizinio praradimo. Do you want to hear that again? Nori dar kartą išgirsti tą patį? We wonder why, so many people are, they're in a nervous state of mind, Ir susimastot galbūt, kodėl tiek daug žmonių tokioje nervinėje būsenoje, weak, pessimistic, full of apathy, mental and physical loss. tokie silpni, pesimistiški, apatiški ir tiesiog praradę fizinę ir emocinę pusiausvyrą. That's between 11 p.m. and 1 a.m. Tai va čia būtent tas klausimas tarp 11 tos valandos ir 1. No sleep from 12 to 2 a.m. Nemiegojimas iki 2 ryto, There'll be no energy. tai nebus jokios energijos. No sleep between 1 a.m. and 3 a.m. Jokio miego iki 1 ir 3 valandos, makes one's emotional power run out, tai prarandama bet kokia emocinė galia. and one will become hysterical and depressed. Tuomet žmogus tampa isteriškas ir prislėgtas. Those who sleep until 9 a.m. in the morning Tie, kurie miega iki 9 ryto, will meet with depression, susidurs su depresija, reluctance to live, nenoru gyventi, disappointment, nusivylimu, anger, pykčiu, uncontrolled habits, nevaldomais įpročiais and ir early ankstyvu aging. senėjimu. Ta-dun, ta-dun. This is like a horror film, isn't it? Čia kaip siaubo filmas, ar ne? It is safe to say that keeping yourself awake long after feeling the pressure to sleep is unwise. Galima labai laisvai pasakyti, kad miegoti ilgai ryte yra labai neišmintinga. It is essential for facilitating normal functioning. Tai būtina to vengti, kad palengvintume savo funkcionavimą. So therefore, when a person understands that it isn't wise to joke around with time, Ir kai žmogus supranta, kad negerai juokauti su laiku, he starts to take on time. tai jis pradeda laikytis laiko And only after long practices of this regime will he start experiencing clarity of consciousness and become happier. ir tik tada, kai jis pradės laikytis dienos režimo, jis taps klestintis ir
laimingas. Not following it increases the organism's decreases the organism's and intellectual power. Nesekimas dienos režimu atima emocinės ir fizinės jėgas, psichinės jėgas. So, what time do you go to sleep? Tai dabar klausimas jums, kelintą valandą jūs einate miegoti? Who goes to sleep at 8 o'clock? Kas eina 8 valandą miegoti? Oh, I also. O, kaip nuostabu, aš taip pat. Who goes to sleep at 9 o'clock? Kas eina 9 valandą miegoti? Good. Jau gerai. Good. 10 Dar o'clock? gerai. 10? I'm not going to say good, but... Nu, jau nesakysiu gerai, bet... 11 o'clock. 11 valandą. Ouch. O, 12 o'clock. 12? And dare I say 1 o'clock? Man reikia dar sakyti 1 valandą? Well, that's good. Nu, gerai. So anyway, this is something for you Tai čia kai kas jums to consider. pamastyti, apie ką turėtume. And then, of course, in those hours that I mentioned for resting, it'll be possible to be present for the Brahma Muhurta period. Tomis poilsio valandomis, kurias paminėjau, jūs galėsite atsikelti Brahma Muhurtos periodu. The Brahma Muhurta is around 90 minutes. Tai maždaug 19, tai yra 90 minučių 90 minutes before sunrise. prieš saulėtekį. And it lasts for 48 minutes. Ir tai trunka 48 minutės. And you should be there, Hare Krishna. Ir jūs turėtumėt būti čia, kartodami Hare Krishna. And here are the benefits. I will give you some of the benefits of being able to be present during this most auspicious period of the day. Ir dabar jums papasakosiu apie naudas, kuomet esate budrus šiuo pačiu palankiausiu paros laikotarpiu. So waking up during Brahma Muhurta increases one's lifespan. Atsibaudimas Brahma Muhurtos laiku prailgina gyvenimo trukmę And helps avoid diseases. ir padeda išvengti ligų. So we actually start becoming younger rather than older. Iš tiesų mes pradedame jaunėti vietoj to, kad sentume. Yeah. I'm 70, I think it's free. Man atrodo, kad man 73. What do you think? Ką jūs galvojat? Huh? Nuostabu, tiesiog nuostabu. As Prabhupada would say, they say I'm old, but I don't feel old. Kaip Prabhupadas sakydavo, jie sako, kad aš jau senas, bet aš nesijaučiu He senas. said, I feel like a 16-year-old boy. Jaučiuosi kaip 16-metis vaikinas. So this is the power of Krishna consciousness. Tokia Krišna sąmonės galia. It also, prana and life force and purity are enlivened. Taip pat prana, gyvybės jėga, tyrumas yra sugyvenami. Dosas are in their equilibrium state. Došas yra pusiausvyroje būsenoje. Our connection with nature is more complete. Mūsų santykis su gamta yra išbaigtesnis. Energy and creativity increases. Energija ir kūrybiškumas išauga. Kodėl? Mind and body are more alert. Tai yra protas ir mind and Body. protas ir kūnas yra labiau budrus. Toxins and dullness clear away. Užsiteršimas ir bukumas nueina į šoną. Mind expands and absorbs more. Protas išsiplečia ir gali daugiau apriepti. Knowledge and perceptions are at its best. Žinojimas ir suvokimas yra patys geriausi. And finally, Agni is enlivened and strengthened Galiausiai Agnė yra sugyvenama ir sustiprinta during that time. per tą laiką. Haribo. Is this helping you? Ar tai jums padeda, What do you naudinga? think? Ką jūs manot? Yeah, I was thinking when I was visiting this seminar in Mayapur,
I've been a devotee for 50 years, but no one ever told me all this. Kai lankiau šį seminarą Majapūrę, galvojau, savo 50 metų jau praktikuoju ir niekas man apie tai nepasakoja. Which gave me the feeling that, well, I should speak out. Ir tai man suteikė tokį jausmą, kad aš turiu prabilti. Usually I do a japa workshop. Paprastai tai aš darau džapos dirbtuves. This time I'm doing this workshop. O šį kartą darau šias dirbtuves. I hope it helps. Tikiuosi, kad tai naudinga. It also states that these dosas happen twice a day. Taip pat pasakyta, kad šios došos nutinka 2 kart per dieną. So in other words, during the day, the doses change from one to another. Tai reiškia, kad dienos metu doša keičia vieną kitą. And then it rotates again the same day. Ir po to tą pačią dieną jos vėl pasikeičia. So I'll try to explain that. Dabar bandysiu tai paaiškinti. So Vata has 6 qualities. Vata turi 6 savybės. 3 qualities. Tai yra 3 savybės. It's light, Lengva, changing, kinta and moving. ir juda. So this is from 2 a.m. to 6 a.m. Tai trunka nuo 2 ryto iki 6 ryto. Vata stimulates mental activity. Vata stimuliuoja protinę veiklą. It produces a calm mind. Ji suteikia ramų protą. The mind is more precise. Protas yra tikslesnis. Clarity of mind. Proto ryškumas ar raiškumas. The Brahma Muhurta period. Per Brahma Muhurtos laikotarpį. It is a good time for creativity. Tai laikas tinkamas kūrybiškumui, study, studijoms and meditation. Ir meditacijai. This is why during my japa workshop, did you change this microphone? Štai kodėl aš darau džapos workshopus ir ar jūs čia pakeitėt mikrofoną, kažką padarėt? It's different. Yeah, it's different. I hear it also. Must be the changing of the vata, the dosas. Čia turbūt jau došas, vata doša pasikeitė. Okay. No. What was it? Oh yeah, the japa workshop. What was it? Jo, apie džapos workshopus kalbėjau. Dirbtuvės. Yeah, because I usually explain Paprastai aiškinu, how one chants in different times of the day. kaip žmonės kartoja džapą skirtingų paros metų. Have you seen that? Ar matėte tai? Mm-hmm. Yeah, you've seen it. Tai aišku matėte. So in the early morning, Ankstyvą rytą we're very enthusiastic. mes esame labai entuziastingi. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna. We're focused. Mes esam susitelkę. Nothing is disturbing you. Ir niekas jūsų netrikdo. Not even the birds. Net ir paukščiai. And not even the mind, because the mind doesn't get up so early. Net ir protas, nes jis nesikelia taip anksti. He says, you can get up, I'm going back to sleep. Jis sako, tu gali savo daryti, ką nori, aš tai einu miegoti su toliau. And it's 5 o'clock. That's when the mind gets up. Ir 5 ryto protas pabunda. And you're chanting and you're fiddling around with the different things. Jūs kartojat ir stumdot įvairius dalykus, apsidairat. You know, yeah, you know. Jūs žinot I viską don't apie have tai. to go into any detail with that. Net nereikia plėstis. And then the more the day moves forward, the less attentive we become in our meditative power. Ir diena įsibėgėja mūsų meditatyvinis tas gebėjimas vis labiau silpnėja. This is because of the dosas. Ir tai būtent dėl došų. Yeah. So you got between 2 and 6 Tai tarp 2 ir 6. to chant these 16 rounds. Turit šitą laikotarpį būtent skirtą sukartot 16 ratų. I mean, Prabhupada did say, Prabhupada sakė, if you can complete your rounds by 10 o'clock in the morning,
then you'll have no anxiety throughout the day. Jeigu sukartosit 16 ratų iki 10 ryto, neturėsit jokio nerimo. But if you don't chant all your rounds by that time, Bet jeigu nebūsit iki to laikotarpio sukartoję visų savo ratų, you know what it's like. žinot, kas būna tada. No matter what you're doing, Nesvarbu, ką jūs the bedarytumėt, back of your mind is saying you still got 5 rounds to do. jums protas iš už nugaros sako, kad tau vis dar liko kažkiek ten ratų. And the worst would be to leave it until 8 o'clock at night. Ir blogiausia būtų jos pasilikti 8 vakarą. Ouch. Ouch. Where in the morning the time seems to stand still, at nighttime it races forward. Kai ryte protas tiesiog visiškai nurimęs, vakariais tiesiog pradeda lenktyniauti. You'd be lucky if you can chant 1 round in half an hour. Galbūt pasiseka vieną ratą per pusvalandį sukartoti. Correct? Tiesa? Yes. Taip. And then you also have your mind to deal with. Ir dar reikia tvarkyti su savo protu. Maharaj, Maharaj, time to take rest. laikas ilsėtis. Go away. I've got to finish my round. Keliauk, iš čia man reikia savo ratus pabaigti. Maharaj, Maharaj, you can finish them tomorrow. gali jos vėliau, rytoj sukartoti. No one's watching. Niekas nemato, No one will know. niekas nežinos. And even if you're able to fight the dictates of the mind at that time, Ir net jeigu to laikotarpį jums tenka kovoti su proto diktatu, the body is starting to rest. kūnas jau pats pradeda ilsėtis. You'll be chanting there. Ir nors jūs kartojat, Krishna, Hare Krishna, Krishna, Krishna. So, tai va. welcome to Krishna consciousness. Sveiki atvykę į Krišną sąmonę. But these are all things which we know, Bet šie dalykai mes visi juos žinome. but just we need to be reminded that Tiesiog we mums need to reikia. follow the Vedic time. Tiesiog mums reikia nuolat priminti, kad reikia sekti vedinio gyvenimo būdu. And then that same hours 2 to 6. 2 to 6. Ir tuo pačiu laikotarpiu nuo 2 iki 6 Also happens in the afternoon. tas pats vyksta ir po piet. Kappa is from 6 to 10. Kapha doša vyrauja nuo 6 iki 10 valandos, The qualities are o jo savybės heavy, sunku, stable, stabilu, pastovu slow, ir lėta. and dense. Sorry. Dense. Tanku. 6 to 10 a.m. is the best time to exercise Nuo 6 iki 10 labai palanku mankštintis, because you have to dispel the body's heaviness. nes jums reikia tą sunkumą kūno palengvinti, išblaškyti. And in the evening, you should have a light dinner. Ir po piet turėtumėte, tai yra pusryčiams lengvai papusryčiauti. And pita from 10 to 2. Pita nuo 10 iki 2, Qualities hot and energetic. savybės karšta ir energinga. So midday, we eat the biggest meal. Tad vidurdienį mes gausiausiai, sočiausiai pavalgom. And then at night, there's internal rebuilding and cleansing of the body. O naktį vyksta tas vidinis kūno ir proto valymasis. Should not sleep after 10 a.m. because the body needs to be rejuvenated at night. Po 10 ryto neturėtume miegoti, nes kūnas turi atsijauninti naktį. The nervous system is being rejuvenated, Nervinė sistema atsinaujina, so we want to sleep before 10 a.m. tad mes turėtume eiti miegoti iki 10. I have a footnote here. Tai čia turiu tokią prierašą. If you go to some Ayurvedic doctors, Jeigu nueisit pas kai kurios Ayurvedos gydytojus, he will tell you jis jums pasakys, you must follow this protocol of getting up early and going to bed early. turite sekti šiuo ankstyvo
kelimosi ir ėjimo ilsėtis protokolų. If you don't follow this, I cannot help you. Jeigu jo neseksi, tai aš tau negaliu padėti. So the second self-care in the morning Tai dabar antra savirūpybos praktika. we can mention some positive affirmations, Galime kažkokių teigiamų afirmacijų ištarti. such as, Pavyzdžiui, I am happy, aš laimingas, I am healthy, aš sveikas, I am healing, aš sveikstu, I am grateful aš dėkingas to my life, savo gyvenimui, I am blessed by the best. esu palaimintas geriausiu. Or you can just chant Hare Krishna. Arba galite tiesiog Hare Krishna kartoti. But it's a very positive, Tačiau tai labai teigiama. must be positive, should not be pessimistic. Privalo būti teigiama, negali būti pesimistiška. Very optimistic, where I'm a devotee Labai optimistiška, aš atsidavęs and I will not be defeated. ir manęs nieks nenugalės. I will invoke positive energy Ir aš iškviesiu tą pozityvę energiją, so that I can function for the rest of the day. kad galėčiau likusią dienos dalį funkcionuoti. We can also be we can also offer gratitude Taip pat galime išreikšti dėkingumą to the food that we eat throughout the day. maistui, kurį valgome per dieną. Srila Prabhupada writes, Šrilą Prabhupada rašo, these routine work such as chanting, speaking, rising early, chanting, cleaning, cooking. Sorry, I forgot what chanting. too much. These routine works such as chanting and speaking, Šie prastiniai darbai kaip kartojimas ir kalbėjimas, rising early and cleaning, ankstyvas kėlimasis ir apsiplovimas, cooking and offering prasadam, gaminimas ir prasados siūlymas, arati and reading books. arati ir knygų skaitimas. These activities are the backbone of our society. Šios veiklos yra mūsų bendruomenės stuburas. And if we practice them nicely Ir jeigu jas nuostabiai atliksim, in a praktikuosim regulated manner, sureguliuotų būdu, then our whole program will be successful. visa mūsų programa bus sėkminga. But Bet if we become slack jeigu tapsime tingus, and neglect these things, jeigu apsileisim ir ignoruosim šios dalykus, then everything else will be a failure. visa kita bus nesėkmė. So it is very important that you keep the standard. Todėl labai svarbu palaikyti standartą. Then your preaching will be strong, Tuomet jūsų pamokslavimas bus stiprus, and preaching is our real business. o pamokslavimas yra mūsų tikroji veikla, užsiėmimas. Yes. Okay. So the third, Trečia. self-care. Trečia save rūpinamasi savimi praktika. Trečia. We need to ignite the Agni in the morning. Turime įžiebti Agnį ryte. I know that sometimes devotees for breakfast, they have khichdi and chapatis and all kinds of things. Heavy stuff, but it's the wrong time really, because Agni needs to be kick-started. Žinau, kad atsidavusiai jie mėgsta pusryčiams, pavyzdžiui, kičerį valgyti, čia pačios tokius sunkius patiekalus, nors iš tikrųjų reiktų maitintis lengviau ir įžiebti Agnį tuo metu. Yeah. So what I usually do is take a lot of warm water with lemon and honey. Ką aš dažniausiai darau, tai geriu daug šilto vandens su citrina ir medumi. Some apple chutney is very good. Taip pat obuolių čatnės yra labai gerai. It's with cloves and cinnamon. Su gvazdikėliais ir cinamonu. Starts the digestive movements. Tai uždega tą virškinimo ugnį. And another drink you could have is warm water with ghee. Dar vienas gėrimas, kurį galite gerti, tai yra šiltas vanduo su imbieru. That also lubricates the channels. Taip pat sudrėkina kanalus. The fourth one Ketvirta.
apply oil drops in the nostrils. Tai įsilašinkit aliejaus į savo šnerves. Ghee. Tai yra ghee. If you lie down and put some ghee up the nose, Jeigu įlašinsit ghee į nosį, they say the nose is the channel to the brain. pasakyta, kad nosis yra kanalai, tos šnervės kanalai į smegenis. I didn't know that. Nežinojau iš I tikrųjų. thought whatever you put up your nose would go down your throat. Galvojau, ką be įkiši nosį, tai nukeliaus į gerklę. But you try it. Lie down, put some drops of ghee up the nose. Bet pabandykit būtent atsigulus, įsilašinkit ghee į savo nosį. Just stay and lie for 5 minutes. Na ir pabūkit ramiai 5 minutės. And that ghee will start rising to the brain. Tas ghee pakils iki smegenų. We need to lubricate the brain. Mums reikia sutepti smegenis. I didn't know that. Aš nežinau šitą. You know these things, right? Jūs žinot šitos dalykus, ar ne? Yes. Taip. And you too. O You're jūs the taip one who pat. told me about this. Tu man apie tai ir sakei, ar ne? Before I went to India, he told me about putting ghee up the nose. Iki mano keliaujant dar į Indiją, jis patarė man sutepti savo nosį. And I got to Delhi, and then there was these nose drops, and there were ghee nose drops. Ir kai nukeliavau į Delį, tai ten buvo tie tokie nosis lašai. And then I went to Mayapur, and then there was this seminar to put ghee up your nose. Ir Majapūre vyko šis seminaras apie tai, kad reikia ghee lašinti į nosį. So I kind of considered that this was something, someone was telling me something here. Tai aš jau supratau, kad kažkas kažką man čia bando pasakyti. So since that time, I've been putting ghee up my nose. Nuo to laiko aš lašinuosi ghee į nosį. I don't know if my classes are better, but Nežinau, ar dėl to mano paskaitos pagerėjo, bet okay, so na ką, tęsim. lay with your head upwards, apply a few drops of oil or ghee. It says oil, but ghee is better. Na tai atsigulę, įsilašinkit į nosį, čia rašo aliejaus, bet geriau ghee. There's some oil that you can get with herbs in, which are good also. Būna aliejai, kurie iš tam tikrų žolelių, kurie taip pat naudingi. You sniff it inwards, Įkvėpkit jo so tą aliejų. so the ghee goes to your brain. Įkvėpkite ghee, kad jis nukeliautų iki jūsų smegenų. It takes care of the upper parts of your body, Tai naudinga jūsų aukštesniams kūno dalims. the head, Tai yra galvai, neck, kaklui, throat, gerkliai, face, veidui. and clears all the channels. Ir išvalo visus kanalus. And it sends all the toxins away from the nose. Ir iš nosies išvaro visus intoksikantus, tai yra nešvarą. The nose is the gateway to the brain, Nosis yra vartai į smegenis. and especially during old age, Ir ypatingai senyvame amžiuje vata is increasing. vata didėja. Vata means your body starts to dry up. Vata reiškia, kad tavo kūnas pradeda džiūti It must be lubricated. ir jis turi būti suteptas. And not only lubricating the nose, but you can lubricate the eyes. There Yeah. are eyes drops. Ir turėtumėt sudrėkinti ne tik nosį, bet ir savo akis. It's, cow urine. Akių lašai tai naudojama tam karvės šlapimas. And it prevents diseases Tai apsaugo nuo ligų, as much as possible. kiek tik įmanoma. It improves your immunity and prevents hair loss, gray hair, chronic. Okay, sorry. Tai pagerina imunitetą, apsaugo nuo plaukų slinkimo, nuo jų žilimo, Headaches, nuo galvos skausmo, allergies, alergijų and infertility. ir nevaisingumo. I've still got some Aš dar vis turiu kažkiek dark hair. tamsių plaukų. Have you ever seen anyone with a sika with so much dark hair? Ar kas nors matėt, kada mano šikas su tiek daug tamsių plaukų? So I thought I haven't followed all these things. Tai aš net nesekiau šitais dalykais. I feel I've been blessed anyway. Jaučiuosi tiesiog palaimintas. Okay, so that's
the oil and ghee up your nose. Tad tiek apie aliejų ir gijį jūsų nosį. It promotes clarity, Tai padeda jūsų skaidrumui, improves the voice, pagerina balsą, strengthens vision, sustiprina regėjimą and mental clarity. ir proto šviesumą, aiškumą. And there's the self-massage, that's number 5. 5 tai yra savimasažas. So self-massage means actually you cover the body once a week with oil. Savimasažas reiškia, kad kartą per savaitę padengiat savo kūną aliejumi. It can be coconut oil, it can be any kind of oil, which is good. Tai gali būti kokoso aliejus ar kitas kokybiškas aliejus. But if you've ever done it, Jeigu teko kada tai daryti, covered the whole body with oil, padengti visą kūną aliejumi, and you leave it for 20 minutes, half an hour, paliekat kažkur 20-30 minučių, so the oil goes into the pores, kad aliejus įsigertų į poras brings out the toxins, ir ištrauktų visą and you nešvarą. take a shower. Ir tuomet einat išsimaudyti. It's a wonderful experience, Tai nuostabi patirtis. and I wish I had done it earlier. O, kaip norėčiau, kad būčiau ir anksčiau tai daręs. Another nice thing, which I have done for many years now, Dar vienas nuostabus dalykas, kurį aš daugybę metų jau dariau, is to, have you heard of Epsom salts? girdėjot apie what? Epsom salts. Epsom. How do you say Epsom? Nesuprantu. Epsom, yeah. Vienu žodžiu vonios druska. turbūt. You can get Epsom salts in Kaunas. Galit Kaune įsigyti. I don't know about Vilnius. Nežinau kaip Vilniui. But if you put it in the bath and just lay in the bath for 20 minutes, all the magnesium within the salt goes into the pores. Bet jeigu subersite druską į vonę ir pagulėsite į vonę, tai per 20 minučių magnis įsigers į jūsų poras You will never ever be so relaxed. ir niekada nesijausit labiau atsipalaidavęs. You won't just go like that. Nebus vien jau taip. Like that. You'll just dance around the whole apartment. Tiesiog šoksite po visus namus. You feel like conquering the world. Jausitės tarsi užkariavote pasaulį. You know? It's so powerful. Taip galinga. These are natural things we can do easily every day. Čia tokie natūralūs dalykai, kuriuos lengvai galim kasdien daryti. But this oil massage is very good. Try it. Šitas masažas aliejime labai naudingas, pabandykit. What are the benefits? Kokios naudos? Nourishes the entire body, Pamaitina visą kūną. increases the effects of aging. Kaip čia palengvina, Decreases the effects. palengvina, sumažina senėjimą. Imparts firmness in the limbs and the muscles. Sutvirtina galūnes ir raumenis. Lubricates the joints. Sudrėkina sąnarius, sutepa Increases circulation. ir pagerina kraujotaką. Stimulates the internal organs of the body. Sugyvina vidinius organus kūno Elimination of impurities. ir nešvarumo šalinimą. Calms the nerves. Nuramina nervus, Benefits the sleep. padeda miegui, Better and deeper sleep. gilesniam ir geresniam miegui. Makes your hair grow thick, Padeda jūsų plaukams sustarėti soft, ir sušvelnėti and glossy. ir tapti tokiems glotniems. Ar švytintiems, nežinau, glosi kaip čia. You see Žvilgantiems. my glossy secret? Women understand it better. It softens the skin and reduces wrinkles. Tai sušvelnina odą ir sumažina raukšlių kiekį. It pacifies vata and pitta and stimulates kapha. Nuramina vatą, pitą ir... What does with kapha? Kapha, yeah. Stimulates. Irgi sugyvena ir kapha, visas došas. Yeah, so that's number 5. Tai čia 5 buvo. So these are simple things we can do. Tai čia tokie paprasti dalykai, kuriuos mes galim daryti. And it's just putting them into the Vedic time frame that, okay, every morning let me do this. Or of course you can do this any time of the day.
Tai va čia tokie rėmai, tarsi vedinio gyvenimo būdą ir galit tai atlikti bet kuriuo dienos metu iš tikrųjų. But include it in your daily routine and see if there's any difference. Įtraukit tai į savo kasdienę rutiną ir pažiūrėkit, ar bus koks skirtumas. Am I supposed to finish? Ar turėčiau jau baigti? Okay, well, I'll wind up here. Gerai, tai užbaigsiu čia. Has that been helpful? Ar tai buvo naudinga? One question. Vienas klausimas. Yeah. Drops of lemon and honey. But this is for all the vatas, all the doshas, everyone. I mean, Yeah. it's kind of, Ayurveda is a little bit like personal. Each. Yeah. Yeah, so there is a variety of things you can do. You can choose yourself. Tai yra daugybė įvairių dalykų, kuriuos galite daryti, reikia pačiam išsirinkti asmeniškai. Instead of lemon, I use lime because it has more alkaline. Vietoj citrinos aš pats naudoju žaliąją citriną, nes ten yra daugiau, kaip čia išsiverčia tas šarmo. Aha. Lemon is more acidic. O citrina yra labiau rūgštinė. But you can choose Bet galit pasirinkti, what you want to do. ką norit, Kickstart the Agni. kaip įžiebti savo agnį. Vedic lifestyle and practices. Ki. Vedinis gyvenimo būdas ir praktikos kydžiai. Tai Gaur Prabhu. Haribo. Hare Krishna. Žinau, aš irgi nežinau, kas čia. Trumpas skelbimas. Čia galite įsigyti mokytojo Dhirašantos knygų ir šiandien yra unikali galimybė paprašyti mokytojo autografo, palinkėjimo. Taip pat yra mokytojo audio kompakt.